Įmonė pavadinimu Peugeot buvo įkurta daugiau nei prieš 200 metų. Tiesa, tada ta įmonė dar negamino automobilių, tai buvo paprasčiausiai kavos malimo įmonė. O pirmoji transporto priemonė pavadinimu Peugeot buvo pagaminta dar 1889 metais. Ir tai buvo keistokai atrodantis triratis automobilis. Nuo tos dienos, praėjus daugiau nei 130 metų, Peugeot dabar yra antras pagal dydį Europos gamintojas. Na, o tas Peugeot, kurį išbandome šiandien, vadinasi 2008. Jis yra pagamintas 2017 metais, po kapotu 1,2 litro darbinio tūrio benzininis variklis su 130 arklio galių. Jis yra 3 cilindrų, varantis ratai priekiniai, pavarų dėžė mechaninė, o į aplinką išmetamas CO2 lygus 110 gramų vienam kilometrui. Kol kas 2008 turi vos dvi kartas. Štai čia yra pirmoji, pradėta gaminti 2013 ir gaminta iki 2019. 2019 jau pasirodė antroji karta, kuri, na, pagal bent jau pirminį pardavimų kiekį yra gerokai populiaresnė nei ši. Ir jie, aišku, vis dar galima įsigyti naujų automobilių pardavimo salonuose. Nuo skirtingą galią turinčių variklių šiame modelyje yra net 11. Pats silpniausias 1,4 dizeliukas su vos 68 arklio galių. Pats galingiausias, toks kokį turim šiandien, benzinas 1,2 litro su 130 arklio galių. Na, autoplus.lt portale šiuo metu tikrai yra nemažai štai tokių automobilių skelbimų. Pasirinkimas ganėtinai platus, gali rasti tiek benzinų, tiek dyzelių, tiek prastesnių komplektacijų, tiek aukštesnių, tiek mechaninių, tiek automatinių. Tai žodžiu, jeigu ieškot, tikrai išsirinksit. Pažvelgus į automobilio kėbulo priekį, turime įprastus tų metų Peugeot šeimos žibintus. Turime Peugeot užrašą pasirodžiusi su šiuo modeliu ir labai mielus jaukius rūko žibintėlius. Šiaip, man asmeniškai šitas modelis atrodo gan nuobodokai, bet GT Line'as truputėlį jį pagyvina. Pažvelgus į šoną, puikiai matosi, kad automobilis nėra didelis, vien lyginant su mūsų anksčiau apžvelgtom transporto priemonėm. Jo ilgis yra 4,16 m, tai tikrai nėra daug. Prošvaisa 16,5 cm, crossoveriams standartiškai prošvaisa būna nuo 15 iki 20 cm, tai irgi iš esmės nėra daug. O kadangi, kaip minėjau, čia yra GT Line'as, tai neturim jokių chromo apdailų aplink langus, viskas yra juoda ir taip pat turim juodos spalvos stogo bagažinės laikiklius. Nuo pažvelgus į galinę dalį, tai mano automobilis panašus į tokį, na, truputėlį peraugusį hatchbacką. Kas iš esmės taip ir yra, nes automobilis yra ant Peugeot 208 bazės, tik truputėlį ilgesnis, truputėlį platesnis ir truputėlį aukštesnis. Iš detalių turim mažytį spoileriuką, atnaujintus žibintus su LED juostom, LED-iniai galiniai žibintai bus tik aukštose komplektacijose, aišku, taip pat turim kablį ir visiškai netikrą duslintuvą. Turiu pripažinti, kad šiaip net paprasto 2008 pirmos kartos modelio interjeras man atrodo gerokai stilingiau už kai kurių konkurentų, o čia dar turim ir GT Line. Tai reiškia, kad sėdynės nebus įprastos, jos yra štai su tokiais raudonais apsiuvais. Tokie patys yra ant rankinio stabdžio, ant bėgių permetėjo, ant vairo. Turim raudonas juosteles ant durų ir netgi raudonas juosteles ant diržo, kas, na, iš tikrųjų pagerina tokį vaizdą, kuris galėtų būti niuresnis. Ir netgi turim štai tokias įdomias lubas su kažkokiais tai išgremžimais, kurie turbūt niekam neskirti, bet, na, vis šiek tiek kitaip atrodo. O dabar svarbi vieta – medžiagų kokybė. Tai pažiūrėkim. Čia turbūt galėčiau pasidėti malkas ir skaldyt. Kur alkūnė dedu minkštą vietą. Labai kieta. Šitos vietelės lyg truputėlį ir įsispaudžia, bet labai nedaug. Čia, aišku, irgi labai kieta, o kaip kokybė? Judesėlis yra, bet bent jau nieks netraška garsiai. Pačios sėdynės tokios, na, lyg truputėlį turi kietumo ir prilaiko iš šonų, man tai jos tikrai patogios, bet ko gero, jeigu aš, na, sakykim, būčiau gerokai platesnis žmogus, tai mane turbūt šiek tiek per daug įrėmintų ir galėtų būti nepatogu. Jos, aišku, valdomas mechaniškai, elektrinių sėdynių tokie modeliai nerasit, bet panašu, kad vietos čia tikrai daug, nes sėdynė atsistumė toli, vairas pasikelia aukštai, tai galėčiau vairuoti net būdamas labai ilgas. O vienas dalykas, kas man iš tikrųjų nepatinka, tai šiame automobilyje nėra porankio, mane labai trūksta, bet su šiuo modeliu porankio jūs gauti net negalėtumėt.
Multimedijas negaliu nei stipriai girti, nei stipriai peikti. Čia yra visi reikalingi nustatymai, tai yra Bluetooth sąsaja telefonui, navigacija, keletas nustatymų, faceliftinis modelis jau turės ir Apple CarPlay Android Auto sistemą. Veikimo greitis, na, toks vidutinis, bet pačios vizualizacijos nelabai gražios ir naudotis iš esmės nėra labai patogu. Papasakosiu vieną įdomų dalyką. Šitame automobilyje į pagrindinį meniu įeiti galima paspaudus mygtuką meniu, arba ekraną palietus trim pirštais. Savo ruoštų naujesnėme modelyje mygtuko meniu nebėra. Ir jeigu jūs nežinot, kad pagrindinį meniu reikia pasiekti su trim pirštais, tai turbūt per visą naudojimo laikotarpį į tą meniu taip ir neįeisit. Klimato kontrolės valdymas faceliftintame pirmos kartos Peugeot 2008 vis dar yra fiziniais mygtukais. Dviejų zonų šį kartą daug nesiplėsiu, labai elementariai viskas valdoma, tik tai paminėsiu, kad sekančiai kartoj valdymas jau yra visiškai perkeltas į multimediją. Vairuotojo rodmenys yra analoginiai, spidometras, tachometras ir žodžiu viskas įprastai. Per vidurį dar turim ir nespalvotą borto kompiuterio ekraną, kuris iš esmės valdomas vos vienu mygtuku ir rodo tik tai pagrindinę važiavimų reikalingą informaciją. O vienas gražiausių spidometro elementų tai yra, kad paspaudus vieną mygtuką, išsišviečia raudona spalva. Pakankamai jauku. Nu, vairas man iš tikrųjų labai patinka, visų pirma dėl to, kad jisai mažas, man su mažu vairu lyg ir maloniau ir patogiau vairuoti. Žavesio suteikia ir tai, kad, kaip minėjau, jis apsiūtas raudonų siūlo, apsiūtas taškuota oda, kuri maloni lietimui. Apačioj jis toks, na, lyg ir truputėlį nukirstas, kas lyg ir turėtų duoti truputėlį daugiau vietos kojom, nežinau, ar tai labai veikia. Bet kokiu atveju man jisai patinka, jis dar yra multifunkcinis, o jeigu ieškosit kada nors autopiloto rankinėlės, tai jinai slepiasi va čia kairiai pusėj už vairo. O štai čia viduryje dar turim ir ratuką, kuris mums leidžia keisti važiavimo režimą priklausomai nuo to, kur mes važiuojam. Smėlių, sniego ar tai dar kažkur. Ir, na, tai lyg ir geras dalykas, bet aš abejoju, ar priekiniais varomais ratais automobiliui kažkuo šitie režimai padeda. Gal bent jau kažkiek pagerino sukibimo su danga. O dabar dėtuvės. Tai duryse turim po vieną tokią vidutinio dydžio dėtuvėlę, nėra labai didelė, bet kasdien vežiojami daiktai tilps. Kairiai pusėj dėtuvėlės nėra. Čia turim du puodelių laikiklius, USB, 12 voltų jungti ir dėtuvė, kur įsistatomo telefonas, bet jo telpa tik tai tiek. Toliau turim mažą dėtuvėlę štai čia, porankį, kuris yra štai tokio gilumo. Ir iš tikrųjų, sąžiningo dydžio dėtuvė štai čia. Dėtuvių nėra daug, bet iš esmės, ko gera situacija nebloga. Nu, dabar pažiūrėkim į vietą gale. Ok, įsiropš nėra labai lengva. Gerai, tai jeigu mano keliai jau remiasi į sėdynę, tai mano pėdom vietos iš tikrųjų labai daug, mano sėdynė nuleista į pačią žemiausią įmanomą poziciją ir pėdom vis dar patogu. Kaip minėjau, keliam yra blogai, galva, na, nesiremia į lubas, bet lieka maždaug apie 1.5 cm, jeigu būtų stoglangis, tai ko gero ir remtusi. Toliau, porankio čia nėra, turim 12 voltų jungti, po vieną kišenėlę už kiekvienos sėdynės. Tiesa, turim ISOFIX tvirtinimus vaikiškom kėdutėm, o tai yra gerai. Tačiau vaikas sėdėdamas gale tikrai nebus patenkintas, nes galinis langas atsidaro tik iki pusės. Žodžiu, situacija nėra įspūdinga. Bagažinės talpa 350 litrų. Palyginimui su konkurentais, Džiuko bagažinės talpa 354, Toyota CHR 377, tai iš esmės tai standartinė bagažinė. Turime dangtį, kuris tikrai nesvajokit, po bagažinės dangčių normaliai tikrai netelpa, tačiau apačioj telpa atsarginis ratas pilnai, kurio aišku šiandien mes neturim, bet jis čia tikrai telpa. Toliau turim tvirtinimus sunkiam kroviniui, turim štai tokių vietų prisitvirtinti kažkam, ką vežiuojatės kiekvieną dieną, sakykim, tai bus gesintuvas. Turim štai tokią kišenėlę čia. Gaila, bet neturim kabliukų jokiam pirkinių krepšeliam, tai reiškia, viskas turėtų išsitaškyti vežant namo. Nu, sėdynės atsilenkia štai taip ir dugnas tampa visiškai lygus, tai kažkokį krovinį tiek įstumt, tiek iškelt nebus sudėtinga, nes lygu ir štai čia. Na, interneto platybėse radome štai tokias dažniausiai pasitaikančias šio modelio problemas. Pasitaiko bėdų su Bluetooth telefono sąsaja. Kai kurie tokių automobilių savininkai skundėsi netolygiai besidėvinčiomis padangomis. Jų rekomendacija – pastoviai stebėti padangų slėgį. O kai kurie savininkai turėjo problemų su pavarų dėžėmis. Tačiau iš esmės tai yra pakankamai paprastas ir nesudėtingas automobilis, kuris kažkokių tai įspūdingų elementų neturi, todėl jis turi aukštą patikimumo reitingą ir dažnai pasitaikančių didelių problemų jame nėra.
išvažiavus į kelią norisi sakyti, kad važiuoklė pakankamai minkšta. Gal minkšta žodžio vartoti negalėčiau, bet na, tokia elastinga, nes kelio nelygumui duobė šulinėliai lyg yra sugeriami kėbulo ir smūgis žmogui tikrai, na, nepereina. Tai net, sakyčiau, esu maloniai nustebintas šito automobilio minkštumo klausimu. Kita medalio pusė yra valdymas, tai automobilis nėra pats paklusniausias ir tiek stabdžiai, tiek akceleratorius, tiek pati važiuoklė tokia yra šito klausimu ganėtinai vangoki. Ir tie, kas mėgsta kokybišką valdymą, turėtų likti nusivylę. Juolab su pačiu galingiausiu modelio varikliu nuo 0 iki 100 beveik 10 sekundžių. Pavarų dėžė mūsų išbandomame modelyje yra 6 pavarų, mechaninė. Pavaras jungiasi švelniai, sankaba ganėtinai jautri, bet ko gero tai įpratimo reikalas, sakykime, nusipirkus tokį automobilį, tai nelabai turi kur kabinėtis. Iš viso toks modelis turi 4 pavarų dėžės, 2 mechaninės, 5 arba 6 pavarų ir 2 automatinės, kurios galėtų būti 4 arba 6 pavarų. Tai šiuo atveju, jeigu renkatės automatinę, tai rekomenduoju rinktis 6 pavarų. Kalbant apie sąnaudas, tai štai toks 1,2 litro darbinio tūrio variklis, važiuojant normaliu Vilniaus miesto tempu, turėtų valgyti apie 7,5, galbūt 8 litrų 100 km, kas yra pakankamai sąžininga, bet jeigu važiuojat labai daug kilometrų, rekomenduoju rinktis dizelinį modelį, tokiu atveju dizelis jums valgys apie 5-6 litrus 100 km, jeigu važiuojat užmesti, tai gali būti, kad ir 5 kartais nesieks. Kalbant apie matomumą, tai šiaip prieki viskas yra labai gerai, veidrodžiai tokie vidutinio dydžio tikrai nėra per maži, sėdžiu visgi truputėlį aukščiau, nes tai yra crossoveris, tai skustis negaliu. Kas liečia priekinius statramčius, dar turim pamažyti langelį, kuris truputėlį pagerina vaizdą. Vienintelė vieta, kur lyg ir galėčiau prisikabinti, tai storoki galiniai statramčiai, tai išvažiuojant į intensyvų eismą iš parkavimo vietos, gali susidaryti nedidelę nematomumo zoną. Bet tai, manau, vienintelis trūkumas šioje vietoje. Na, o garso izoliacija tai turbūt yra vienas prasčiausių iš to automobilio elementų. Vien paspaudžius akceleratorių jau girdis 3 cilindrų variklio darbas pakankamai neblogai. Pasiekus 80 km per valandą jau gerai girdisi vėjo švilpimas. Ir aišku, jeigu uždėsit pigias padangas, tai girdėsis ir jos. Tai čia viena turbūt prasčiausių iš to automobilio vietų. Ar verta pirkti pirmos kartos Peugeot 2008? Na, automobilis nėra geriausiai valdomas ir jo garso izoliacija iš tikrųjų prastoka. Iš kitos pusės, jis pakankamai komfortiškas ir turi labai stilingą interjerą. Tai į klausimą, ar verta, atsakysiu taip. Priklauso nuo to, kokie jūsų prioritetai. Bet bičiuliai, kaip visada, ačiū, kad žiūrėjot. Konkurentų apžvalgas šiuo metu matote štai čia. Visiems gerų pasirinkimų, gerų pasivažinėjimų ir šilto rudens.